Pajūrio gatvės rekonstrukcija artėja pabaigos link. Po technologinės pertraukos šaltuoju sezonu pagrindinėme susisiekimo kelyje per Tauralaukį atnaujinami darbai. Įgyvendinant projektą įrengiamas 4 eismo juostų kelias, po 2 juostas į abi puses. Pirmąją juostą vietos gyventojams bus patogiau įvažiuoti į Pajūrio gatvę, o tranzitinis srautas tarp Palangos plento ir Klaipėdos miesto galės sklandžiai judėti toliau. Didžioji dalis darbų jau atlikta. Eismas atnaujintas, galimi tik trumpalaikiai ribojimai klojant paskutinį 3-ąjį asfalto sluoksnį. Taip pat liko pabaigti sumontuoti šviesoforus ir jų įrangą, gatvių apšvietimą, sutvarkyti aplinką. Siekiant sklandesnio eismo įrengtos ir 4 šviesoforų reguliuojamos sankryžos, bei žiedas Klaipėdos ir Pajūrio gatvių sankirtoje, įvažos autobusams. Taip pat baigiami pėsčiųjų ir dviračių takai, kryptinis apšvietimas. Pajūrio gatvės rekonstrukcija – bendras Klaipėdos miesto savivaldybės ir Lietuvos automobilių kelių direkcijos projektas.